Sveiki visi, čia Saulius Bagdonas ir 1000 istorijų. Nepatikėsite, 50 istorija. 50 istorija. 1, 2, 3, 4, 5. Ir kai kas sako, tu esi crazy bitches, kad nori pakalbinti 1000 žmonių ir klausia, ar tu tikrai pakalbinsi 1000 žmonių. Sakau, aš turiu tokį tikslą. Aš turiu tokį tikslą pakalbinti 1000 žmonių, kurie gali įkvėpti mane ir kurie įkvėps tave. Ir tebūnė šitą kelionę tęsiasi, tokiu greičiu, kokiu turi tęstis. Ir mėgaujamės. Tai jau, kaip matote, dabar šią akimirką labai greitų metų mes kalbinsime tikrai daugam gal ir žinoma, daugam gal nežinoma, nematytą žmogų, verslininką, investuotoją, šeimos žmogų, savotišką ekstremalą, žmogų, kuris tikrai metodiškai bandė siekti savo tikslų ir pagal visas tas būtent tikslų siekimo principų detalės ir metodikas ir jisai pasiekė. Tai tas man labiausiai patinka, kad būtent Žilinas Butkevičius yra tas žmogus, kurio kelią aš mačiau ir greitų metų jisai prisijungs. Tai, mėlyjei, aš dabar esu viename iš šio verslo projektų, tai būtent Champion House, vadinasi klubas čia Pašilaičiuose, Vilniuje. Ir po biškį, kai Žilinas sakė, ateis va arbatas, jau bus kalnas, prigersim arbatėlės. Drąsiai klauskite visokių klausimų, patogių, nepatogių, visų tokių klausimų, kurie jums labiausiai rūpi, būtent apie verslą, apie investavimą, apie tiesiog gyvenimo būdą, apie visus dalykus, kurie jums rūpi. Ir jeigu žinote Žiliną ar nežinote Žiliną, tai jūs tikrai tiem klausimam būkite pasiruošę gauti atsakymus. Tai va, Žilinas sako, svečiuosi iš karto arbatėlės, Žilinas taip pat įsijungs savo transliaciją. Ir vienas dalykas, iš tiesų dabar tikrai labai drąsiai prašau visų, drąsiai dalinamės šituo video, negailėkite nei įvairiausiose grupėse pasidalinti, nei nusiųsti savo draugą, nei ant savo sienos pasidalinti. Aš galiu pasakyti, per šią savaitę sulaukiau labai daug padėkų, tiesiog ačiū už 1000 istorijų ir labai daug padėkų sulaukia patys tie lektoriai, tai patys tie žmonės, kuriuos aš kalbinau ir tai jėga. Jeigu netyčia garsas nekoks, sakykite, vis tiek nieko nepakeisime. Tai va. Ir dalinkitės, tiesiog nuoširdžiai, tikrai labai daug gavau nuoširdžių, gerų atsiliepimų. Tai visų pirma, labas Žilinai, labai dėkoju. Labas Sauliau. Jo, kad susitikai. Ne pirmą kartą. Jo, bet tai jau po ilgo laiko pakankamai, po gerų metų. Kada mes kalbam... Po gerų metų. Apie video formatų, kada kalbam, ne? Jo, apstai, daugiau, realiai, po gerų metų susitinkam. Ir per tą laiką aš numačiau, ką tu ten darai ir neaišku vis dėlto, ką tu ten darai iki galo. Nu, pats žinai, kaip. Nu, matai, taip. Mes Facebook'e ir matom tik tai, ir naujieniškose tik tai labai mažą dalį to gyvenimo, kuris vyksta iš tiesų. Taip. Tai man tai labiausiai įdomu, nes aš mačiau kažkada tavo kelią nuo... Dar kai tu sėdėjai tokiam mažiukė ofise, berods su Arnu, moksleivių rūmuose, ten toks mažiukas, apisiukas ir kai sakai, kad jau geriau... Šiaip Sauliu, kiek metų mes visi pažįstame esam? Daug. Kaip pagalvoju, aš jau nebesu... Aš nežinau, bet čia realiai turbūt bus kokie... Nuo kito varianto, dar seniau? Prieš kitą variantą. Kitas variantas. Da Vinci sistemos, kai kūrėm kalendorius ir ten aš taip pas tave atėjau, ten tipo tau parodžiau kalendorių. Sakai, aš nepirksiu šitas, va šitą tai gerai atsimenu. Bet vis tiek mes visus pardavėm, ką reikėjo. Tai ir aš atsimenu, kad pasiimi dabar ofisą, nes daug brangiau yra kavinėse gert kavą. Tai čia buvo 2009 metai. Tai reiškia jau 10 metų. Jo, tada, kai man sakai, 10 metų. Ir tuo metu aš atsimenu tavo tokį mini augimą, tu ten turėjai M-Capital, pas tai labai stipriai iššovė viskas į viršų. Jo, tada buvo toks laikas, kai mes įkūrėm kartu su Arnu. Kiek metų buvo tada? Jeigu prieš 10 metų, dar plus anksčiau? 22. Jo, 22. 23 kažkas tokio. Taip. Jo, tai tada mes įkūrėm įmonę pirmą ir... Jo, tada turėjom 2009-2010 metais mes turėjom ten eksponentinį augimą, ten sprogimas, jo, ten buvo. Ir jūs užsiėmėt gyvybės draudimu, teisingai? Ne, tada neužsiminėjom gyvybės draudimais, tada pardavinėjom tik pensijų fondus. Pensijų fondai. Tik pensijų fondai, jo, tik pensijų fondai. Mes prieš tai gyvybės draudimu užsiminėjom, pardavinėjom jį ir tada buvo toksai periodas, kada tiesiog ta įmonė, su kuria mes dirbom, pasitraukė iš Lietuvos, mes ten išsiskirstėm ir tada savo atsidarėm ir tada tik tais pensijų fondai. Ir kiek žinau, jo, ten buvo pas tai šiek tiek nuopolių, aš atsimenu, ten augimas, po to žiūri, kad, piškai krenta žemyn, ane? Tas nuopolis, žinai, koks nuopolis. Tai Finansinis buvo nuopolis? Finansinis,
Taip, buvo, mes vos nebankrutavom. Ir man labai įdomus dalykas, nes dabar tu gali žiūrėti iš šono, ne visą tą dalyką. Tu daug esi pasakos tų istorijų, bet važiuok, žiūri dabar taip iš šono ir ten tuo metu, aišku, taip tikra atrodo, taip gyva, žinai, nu, kaip tuo metu liktai spaustų, žinai, odas skaudėtų, ne, nu tikrai. Dabar žiūri iš šono, ne, kaip vertinė visą tavo vos nebankrotą. Nu tai vėl, jeigu, tai ir buvo vos nebankrotas, jeigu ne mūsų prieš tai padarytas, vadinkim, darbas ir įdirbis ir geri santykiai su, šiuo atveju, su Milana Jonikiene, kuri buvo, istorija tokia, kad mes Arnu pradėjom dirbti FNG Baltic kompanijai, mes ten dirbom, pagal tą sutrumpintą istoriją tokia, kad pagal atėjo krizė ir nusprendė tą kompaniją eiti iš Lietuvos lauk. Ir tada mes įkūrėm savo, bet tai dalį to, ką mes buvom sugalvoję daryti, tai šis pensijų fondų. Ir tas pensijų fondas mes šovėm į viršų, ten pasiekėm per 5 mėnesius išaugom iki 1000 konsultantų kompanijos, nuomonį, kad tavom daugiausiai Lietuvos rinkoje parduodančių. 2 jaunuoliai 20 kelių metų, ja. šovėt biški. Jo, tai bet buvo gera situacija, rinkos buvo, ir rinkos situacija, ir spraga įstatymė buvo, žodžiu, iš principo buvo daug kas mums, kas pasisekė tikrai. Ir tada buvo situacija tokia, kad keitėsi pensijų fondų reforma eilinį kartą ir nuo 5,5% sumažėjo iki 1,5%, atitinkamai komisijai sumažėjo, mums 4 kartus išmokami. Ir neproporcingai sumažėjo mūsų konsultantų kiekiai nuo 1000 iki 60. Tai įsivaizduotumėt, koks tas nuopolis, kai turi kompaniją, su kuria dirba 1000 žmonių ir staiga per vieną dieną vietoj 1000 lieka 60. Tai va, tai dabar tai su šypsena galiu prisiminti, kad, o tada tai atrodė, kad, nu, jau kaip ir, nu, iš esmės viskas. Kaip ir vėl į barą nudirbta, ne? Tai va, žinai, tokia. Jo, buvo tokių minčių, kad grįžtat gal dirbti į barus, bet kas gerai, kaip ir sakau, kad tie santykiai geri, kurie buvo su Milana ir Milana patikėjo mumis irgi, daug žmonių patikėjo mumis ir perėjo dirbti iš kitų darbų į TKM Capital. Ir tada Milana tapo akcininkė ir padėjo finansiškai. Tuo metu tai buvo be galo svarbus tie pinigai ir tai realiai išgelbėjo pačią kompaniją ir dar manau, kad krūvos žmonių likimus, iš principo karjeras išgelbėjo. Ir šiai dienai, nu aišku, šiai dienai tai kompanija Capital tai yra jau labai didelė ir solidi įmonė. Tai jau... Nu ir patalpos tikrai didelis, žinai. Tai žiūrėk, vat realiai, vat šiuo atveju... Mes rinkos dalį jau nemažą turim Lietuvos, tai tas labai džiugina, kad mes... Nes 10 metų, daugiau negu 10 metų. Nu, realiai 10 metų. Šie metai yra 10 metai, vat mes švęsim 10 gimtadienį šių metų spalio mėnesį. Tai mane tas džiugina, kad mes jau ne vieną draudimo kompaniją esame aplenkę, būdami tarpininkai, mes esame aplenkę ne vieną draudimo kompaniją pagal pardavimus. Ir kaip manai, kas yra ta sėkmė, vat realiai? Nes dažniausiai tu jau 100 kartų matęs, kad iki 5 metų 90% kompanijų atsitraukia arba pakeičia veiklą. Pirmais metais bankrutuoja, taip. Be ne 8. Bet jūs atlaikėt, va 10 metų ir vis, nu, auga. Nu, dar turim iki šių metų spalio atlaikyti, tada galėsime. Taip, nu, jo, 10 metų. Jeigu atlaiko iki spalio, bet gerai, tai ne, 9 metų. Liko nedaug, liko 9 mėnesiai. Kas tie sėkmės principai, kaip tu manai, žiūrėk, nes tu esi kaip žmogus, ne? Nesvarbu, kad vadovas ten buvo, gal direktorius kažkada, ten, akcininkas, Arnas lygiai taip pat tavo partneris, Milana lygiai taip pat, kiti darbuotojai. Ką tokio turi jūsų komanda, arba kaip tu manai, kad tu pats turėjai tavo artimiausius žmonės, kad jūs vis dėlto išlaikėt, nes visa tai yra žmonės. Tai yra žmonės. Mano giliu įsitikinimu tai yra vertybės. Vertybinis pagrindas, vertybinis stuburas yra tai tavo žodžiai, kuriais tu tiki, kurių tu laikaisi ir čia manau, kad svarbiausia dalis yra, nes žmonės, vėlgi, versle, man ta sėkmė, versle būna daug pasikeitimų ir šiandien finansų rinkos, jos keičiasi, nu, įstatymai keičiasi ir vis, mes kiekvieną mėnesį turim naujų kažkokių tai pakeitimų. Bet vienas dalykas, ką žmonės žino, kad nesikeis esminiai principai, kaip mes veikiam, kad nesikeis vadovų. Komisų išmokėjimas galų gale. Ir tai bus laiku, ten trūks plyš, mes ten darysim viską, kad būtų išmokėta, tai yra, jeigu, reiškia, bus vienodos sąlygos visiems, tai reiškia, kad ir bus įvertinami tie, kas daro daugiausiai, tie bus daugiausiai vertinami, tie, kas nedaro, tie ir nebus vertinami. Kad tie principai, kuriais mes vadovavimas, tai yra tas nuolatinis tobulėjimas, energija, nuoširdumas, atvirumas, žino, kad bus išlaikyti ir žmonės dėl to lieka. Ir tokie verslai stovi daug metų. Tai vat, ir kartu tam vertybiniam stuburė atsiranda labai svarbus dalykas, labai atskirti, ką tu darai ir ko tu nedarai. Ir visgi labai mokėti aiškiai pasakyti ne daugumai dalykų. Tai reiškia, kai ateina ir sako, žinai, va, turėjau čia savaitės pradžioje, sako, žinai, reikia, kad tam Capital, va, jums rekomenduojam, kad va čia, šitai buvo apgautas vienas susitikimo, per apgavystę, įtemptas,
Žodžiu, ir čia, žinai, edukacinę platformą reikia Forexą pardavinėti. Aš iškart sakau, ne, tai yra ne pagal mūsų vertybės, tai yra per rizikinga mūsų klientams, tai yra per rizikinga mūsų konsultantams. Tas dalykas yra finansiškai, be galo pavojingas. Rizikingas ir mes tiesiog to iš principo, dėl to, kad mūsų netokios vertybės, mes netokiu keliu ėjome tos 10 metų, kad mes dabar sakytum, kaip susimaut žmonėms finansiškai. Ir tiesiog sakau, ne. Ir žmonės, tai kaip tu čia dabar, taigi čia galim daug uždirbti. Nesvarbu, kad dabar čia galima tai trumpuoju periodu kažką padaryti tokio. Mums svarbu yra ilgalaikė strategija, ilgalaikė gerovė ir iš tikrųjų išlaikyti aukštą kokybę viso ko. Tai va, daug kam nereikia pasakyti ir būna sunku, žinai, kad atrodo, ateina žmonės gal net ir su gerom idėjom, bet sakai, ne, čia ne mūsų strategija, ne mūsų kryptis, mes to nedarysime. Aš jau norėjau, žinai, klausti, kaip buvo išbandytas tavo vertybės. Tai va vienas iš tiesiog paprastų pavyzdžių, ne? Kai tiesiog siūlo tau ir atrodo pinigus siūlo ir viską, nes tu turi ir klientus ir viską, bet... Jo, tai ir daug tokių skambučių, kur, žinai, ten paskambina kokia nors nauja kompanija, kuriai trūksta akivaizdžiai klientų, žinai, o čia pas jūs ten 300 konsultantų, kurie jau dabar rinkoje užsitarnavę žodį kaip reiškia, vardą, kaip labai kompetentingi konsultantai. Žinai, čia mes įkūrėm ten kompaniją X, kuriai ten paskolų platformą, kuriai čia reikia, žinai, ir klientų, ir tada davai, tegul tavo agentukai pareklamuoja jos. Ir aš jau kaip man išgirstų žodį agentukai, jau iškart žinau, kad su ta įmonė aš reikalų turėti jau nenoriu, nes jau jų požiūris į žmonės yra netinkamas. O žiūrėk, toks dalykas, žinai, aš irgi galvoju, kai tas prašinėja, taip, tu tampi sėkmingesnis, už vis žinoma. Kažkada aš tą prašinėjau. Jo, tu prašinėjai, bet žiūrėk, tu vis tampi sėkmingesnis, labiau matomas, ne? Ir tau paskutiniu metu tai iš vis kavojos, nesirodo labai. Taip, bet siūlo žmonės tada, ne? Sako, gal kokį tinklinio marketingo, žinai, pavadinkime, produktą, ne? Oi, tai čia, sakau, kartą į mėnesį tai kaip minimum, bet greičiausiai kas 2 savaitės. Jo, ir kodėl tu, pavyzdžiui, nepasirašai? Kodėl tu nepasirašai su tais produktais, neminim vardų, žinai, nesmė, bet, siūlo, man irgi siūlo be galo daug, žinai. Siūlo, sako, va, tau naują mašiną duosim, žinai, va, tik 3 žmonės pakviesk, naują mašiną turėsi, žinai. Ir biškių už 200 eurų vaistų šitų prisipirks per mėnesį, žinai. Bet aš, nepasirašau. Klausimas, kodėl tu nepasirašai? Vienas dalykas tai yra, aš nešu atsakomybę už M-Capital, tai teisingai reikia suprasti, tinklinis marketingas man labai patinka, tai yra tas biznis, iš kurio aš po šiai dienai mes sėdimo sporto klube, kuris mūsų įsigytas yra ir jisai ne iš kažkur kitur įsigytas, bet iš tinklinio marketingo uždirbtų pinigų. Bet iš M-Capital? Iš M-Capital, taip. Bet ne kaip akcininkų, o kaip grynai sukūrusio struktūrą. Ir šią dieną ir mano šeima jau eilę metų valgo duoną iš to. Kodėl aš nesijungiu prie kitų kompanijų, todėl kad aš ne tai, kad tikiu, bet žinau, kad tinklinės rinkodaros biznį gali daryti vieną kompaniją, ne kelias, o vieną. Ir kadangi esu aukščiausias pakopos pasiekęs M-Capital, didžiausią sukūręs, tai reikštų esamai kompanijai didžiulį, ne tik šoką, bet iš esmės sukrėtimą. Tai jeigu, sakytų, Žilvinas nueina pardavinėti kažkokį kitą produktą, tai reiškia, kad jis nebetikė M-Capital, kad jis nebetikė tuo, o kodėl? Veis iškart gali tikėti? Vėl, subtilus dalykas ir saugu labai sunku perteikti yra, bet tie žmonės, kas daro kelis, jie ne vienoj kompanijų nepasiekė labai gerų rezultatų. Ką aš suprantu iš tas, kad kur kreipsi energiją, ten rezultatai. Tai faktas, kad jeigu tu bandysi, žinai, padaryti gerą rezultatą ir ten, tai gausis šnipštas, gausis nei ten negerai. Ten, pavyzdžiui, yra žmonių, tikrai yra keletas žmonių pasaulyje, kurie sugeba daryti skirtingose srityse labai gerai. Ir 5 verslus turi, sako, ir 10 verslų ten, žinai, turi. Bet matai, Sauliau, reikia pažiūrėti, kokio tipo tai yra verslai ir kokiu laiku jie buvo ir kaip jie buvo įgyti, sukurti. Tai reiškia, kada jau M-Capital eina 10 metai, ne, tai taip atrodo visai galimybė atsiranda turėti antrą verslą, kaip, tarkim, sporto klubas ar ten kažkoks šalia papildantis verslas kaip mokymų, ne, verslas. Bet vėlgi tai neturėtų būti ten panašus verslai ar ten besikertantis verslai. Tai vėl sakau, tai turėtų būti kažkas papildančio, kažkas susijusio, arba jeigu jau yra verslai tokiam lygmenį, kada tiesiog tu gali nupirkti veikiantį verslą, kuris veikia be tavo įsikišimo. Tikiu, kad ne vienas žmogus tas klausia, tai kaip vis dėlto tapti verslininku, žinai, kaip pradėti savo biznį, ne? Netyčia. Netyčia. Tai kas svarbiausia tavo nuomonė? Vienas dalykas, sakys, vertybės yra be galo svarbu suprasti savo vertybės. Pirmas dalykas. Čia ilguoju žaidimu. Ilguoju, ne? Tai va, kas svarbiausia, norint būti verslininku, žmogum. Aš šiaip, aišku, turbūt tikiu realiai, visi, kurie nori, tai įmara daro. Jam iš vis nusispjaut, realiai. Jeigu jis nori būti verslininku, tai jam iš vis nusispjaut. Bet jeigu tie yra dar, žinai, laukiantys, ne? Aš pastebėjau, kad tie žmonės, kas turi sukūrę verslą, jie nėra nei kažko tai gudresni, nei kažkokios ten turi daugiau informacijos, nei kažkokių ten žinių turi daugiau. Jie nėra nieko
ypatingesni žmonės, ar ten kažkuo tai geresni ar išskirtinesni negu kiti. Tai yra įprasti, normalūs tokie patys žmonės kaip ir visi. Vienas dalykas, ko aš manau, kad yra bendrai vienyje tokius kaip aš, tai yra gebėjimas prisimti riziką. Tai reiškia, kad tu gebi prisimti riziką ir tu esi iš principo darytojas. Tai susiję yra, kad jeigu tu toleruoji aukštą riziką, verslas yra labai aukšta rizika, esi šiek tiek naivus, nes tikiesi, o ir su sporto klubu lygiai taip pat, čia naivus pirkinys, kad bus geriau negu kad yra ir vis dar nėra taip, bet vis dar tikiesi, kad bus geriau ir dirbi. Tai reiškia, dirbi be atlyginimo, prisimi aukštesnę riziką ir esi naivus. Po tokios trys savybės ir čia tai nėra susijęs su intelektu, aukšto IQ ar kažkuo. Tai čia gal kaip tik be intelektis gaunas toksai, nes realiai nėra tos vertybės kaip saugumas, žinai, atrodo, nes tipo viskas taip, žinai. Jo, tai tu turi būti, gan toksai, žinai, gan linkęs pažaisti, iš tikrųjų šito vietoj gan taip neadekvačiai turi žiūrėti į situaciją ir mokėti suktis, žinai, kiekvieną dieną. Ir manau, kad tą gali padaryti kiekvienas, kuris iš tikrųjų nori kažką tai sukurti. Vėliau, tai aišku, kad tam, kad verslą išlaikyti, jau, žinai, sukurti verslą reikia vienų, kaip čia pasakyti, savybių. Jį išlaikyti, kitų savybių, jį plėtoti ir toliau ten, tarkim, po 10 metų reikia dar 3 savybių. Tai reiškia, kad jeigu nori būti sėkmingas verslininkas ne vienus metus, o ten 10 ar 10, aš turbūt negaliu pasakyti metų. Tai reiškia, reikia visai kitokio tavęs, po 2 metų, po 4 metų, po 5, 6, 7 metų, po 8 metų ir po 9 metų reikia visai skirtingų kompetencijų, skirtingų tavęs. Ir dabar, pavyzdžiui, su M-Capital aš negaliu ten elgtis taip, kaip elgiamės ten pirmais metais, ten kažkokių tai tokių sprendimų priimti, kurie būtų ten nepagalvoti, reikia visą laiką labai žiūrėti jau taktiškai, strategiškai, 2-5 metus į priekį turėti labai tolimą viziją. O manau, kad jau visai kitoks verslo valdymas, negu imkim sporto klubas, kuris yra, vadinkim, visiškai startas, ne, ir kur ten startupas. Jo, pradžia, ne, tai vėl labai skirtingai. Tai ir manau, dar reikia suprasti, kad verslininko kelias yra nuolatos, jeigu nori sėkmės, tai reikia nuolatos augti. Kaip augti? Mokytis. Kursai? Tiesiog kursai. Knygų, ką aš nuolatos darau? Žiūrėk, konsultantas, samdymas konsultantų, kas knygų skaitimas, važiavai, mačiau į prabangius seminarus. Apie patį save, tai mano kasdienis dalykas yra audio knygos. Audioteka.lt, taip, jo. Audible ten? Audible, tai va dabar aš Audible klausau dėl to, kad vieną į mėnesį klausau anglų kalbą, vieną lietuvių kalbą knygą. Tai vieną iš audiotekos perki, kitą iš Amazono. Amazonas turi nuostabų servisą, ten susimoki 14 eurų. 14-15 eurų kiekvieną mėnesį nurašo tavęs ir tau duoda vieną knygą pilną ir ten keletą dar tokių special išsirinkti. Ar atsiperka realiai tau tos, kaip tu jauti? Supratau. Nes aš tik tai vakar įsirašiau tą Audible, žinai, nes jau atėjo laikas, žinai. Aš taip, žinai, buvo laikas, kada ten knygų kažkaip ten ieškodavau, iš kur atsipompuoti, torentai, tai sakė. Tada čia dar net ne prieš 10, dar seniau metų. Tai buvo tas laikas. Dabar, kai gali sauliaisti tas knygas visas pirkti, tai per metus išleisti po 15 eurų per mėnesį. Virš 100 eurų. Gerai, 140 eurų. 150 eurų ant knygų, tai čia yra juokas, jos atsiperka ten tūkstančiais. Dar audioteka darant tiek. Gerai, 300 eurų ant knygų, čia yra juokas. Tas juokas mano tam biudžete, kurios šiaip skiriam tobulėjimui. Ir aš atsimenu, kai Bodo Šefer sakydavo, Bodo Šefer, jis kiek perskaitavo knygų per metus, atsit 50. Bet ten speed readingas greitas skaitymas. Aš tikrai ne. Bet čia perklausimas, kiek gaunasi per metus apie 24 knygas pasaka. Jo, tai tas ir gaunasi. Daugumą knygų, tos, kurias aš klausau po kelis kartus, tai reiškia, ten ta pati, pavyzdžiui, ten nauja dabar knyga, lietuviškai išversta, audiotekoj gan nauja knyga, bet subtilus menas nekrušti savo proto. Tai žiauriai gera knyga, iš tikrųjų aš ją klausiau jau porą kartų, dar tikrai keletą kartų klausysiu. Jovaišo, pavyzdžiui, Boso valanda, manau, kad šita knyga verslininkams, vadovams tai yra ta, kurią reikėtų ten kas kokį pusę metų perklausyti vien tam, kad prisiminti. Ar viską taip darau, kaip ten? Ar tu vis dar ant ten? Ar vis dar bosas? Ar tu ant tinkamų dar vėžių, žinai, ne kaip bosas, bet kaip vadovas, ne, kaip lyderis. Tai audio knygos, mano atveju, popierinės knygos aš jų perskaitau, tikriausiai 2 per metus, maksimum 2 per metus. Mažiausiai vieną gal, jeigu taip nuoširdžiai šnekant. Tikslas 2? Tikslas 2, vieną perskaitau. Tikslas būna 3-4 perskaityti, bet realybė tokia. Ir tada seminarai, daug seminarų iš tikrųjų. Ir šiemet jau pernai, pavyzdžiui, nusipirkom su Arnu varom kur buvom jau kartą pas Tony Robbins į Business Mastery.
Tai čia Ten, kur kainuoja, kiek ten? 8 000. Žmogui. Jo. Čia be maisto, be bilietų, be nieko. Taip, čia tik, kad tu įeini į vidų. Taip, ir dar vis tiek viešbutėlis kainuos, viskas ten taip. Tai jo, tai gausi. Bet tai kodėl, žiūrėk, kiti sako, ko jūs ten krūšat savo protą, iš tikrųjų, ką jūs čia plauna smegenis, tipo, žinai, eikit, imkit ir darykit, žinai, o čia, kas ten tokio įvyksta, už ką mokėti ten 5-8 tūkstančius eurų, 10 tūkstančių eurų, čia turbūt jūs dar su nuolaidą biškai gavot, žinai, jo, tai, klausimas. Ką tu tokio, jauti, kad verta investuoti, nes vos, žinai, tu tai gerai, ten turi galimybę tą savo lengvai susimokėti, ne? Bet, kiti ten būna sako. Teisingai, kad 8 000 eurų nesimėtam atrodo niekam. Čia nėra, kad tu tai tiesiog, 8 000, pats už mokymus, susimokėsiu, ne? Ten plus bet, žiūrėk, ką tu ten tikėsi gauti, arba ką gavai dėl to, kad nes tu antrą kartą tą patį, ne? Jo, kas vyksta? Vienas dalykas, kas vyksta, tai ką aš pastebiu, tai yra informacija. Yra viena, tą informaciją lyg ir galėtum gauti knygose, vadovėliuose, parašyta ten kažkokias pastraipas, bet aš eina kalba apie tos informacijos instaliavimą. Tai reiškia, mes žinom daug dalykų gyvenime, kad reikia sportuoti, kad būtum sveikas, reikia sveikai maitintis, reikia valgyti, gert vandens, nesėdėti. Išklausyti žmonos, taip toliau ten jo. Jo, mes žinom iš principo, kaip gyventi teisingai, bet nė velnio to nedarom. Tai reiškia, nes tai yra tik mūsų paviršutiniam tam lygmenį žinojimo. Bet reikia tokio žinojimo, kuris yra kaip žinojimas, kad, pavyzdžiui, jeigu čia dega ugnis, jeigu tu ten kiši pirštus, žinai, kad tu nudegsi, tokio žinojimo reikia, tu netgi tavo elgseną tai keistų. Tai va ir tuose seminaruose, tonio seminaruose išskirtinai, kas vyksta, tai yra keičiasi tavo elgsena. O kai tu keičiasi tavo elgsena, mąstysena, elgsena keičiasi, tai keičiasi rezultatai. Tai va, tai aš ten važiuoju realiai elgsenos pokyčio ir priimti tam tikrų sprendimų, kuriuos gali priimti tik tais tam tikroje būsenoje, su tam tikrais žmonėmis. Ir, žinai, kai tu sėdi ten, pavyzdžiui, šalia, va, ten yra, tam seminare būna kokie, ten mažas seminaras, tipo 2000 žmonių maksimum, ten 1500 žmonių, Las Vegase bus gal daugiau. Tai aplinkui tave sėdi dar 2000 žmonių, kurie visi sumokėjo po tos 8000 pinigų už bilietą ir sėdi išskirtinai daugiausiai, ne tai, kad ten Amerikai pasiekia, bet realiai pasaulyje daugiausiai pasiekia žmonės, tai yra visokios TV žvaigždės, sporto žvaigždės, pasaulinio lygio atletai, pasaulinio lygio verslininkai ir ten tiesiog, jeigu tu ten kalbi, kad tavo verslas ten daro per metus, ten, imkim, ten 1,5 milijono apyvartos, ar ten yra vertas 8 milijonų eurų, tai ten sėdi hebra, kuri, pavyzdžiui, ten moteriškė šalia. Aš pardaviau savo vieną verslą Rusijoje, čia padarėm, tai pardaviau už 50 milijonų. Kitas vyrukas pasakojo, tiesiog vienas sandoris buvo 120 milijonų vertės sandoris, jis informacinę kompaniją turi. Tai, reiškia, tu dirbi grupelėje. Aha, taip, jau pažintis. Grupelėje ir kur tu gali gauti realiai įžvalgų ir žinių iš žmonių, kurie dylina sandorius po 100 milijonų eurų, tai tu su savo milijonu ten jiems atrodai kaip ten super maža problema ir jie tave, Bet taip tiesiog, kad išgliaudėt ir vienas du. Ir kitas dalykas, tu pradedi suvokti, kaip mąsto tie žmonės, kurie varto, vadinkim, tos 100 milijonų. Ir tos įžvalgos vėlgi labai duoda aiškių paskui veiksmų, kad į tam tikrus dalykus tu turi tiesiog nesikišti, leisti padaryti žmonėms, darbuotojams turi klaidų, kiek turi, sakau, daug labai dalykų, kur labai sunku paaiškinti tiems, kas kol kas verslo neturi, arba tik tai žiūri į šoną į verslę, bet yra be galo skaudu matyti, kada ten, imkim, darbuotojai padaro ne visai efektyviai, arba labai neefektyviai pasielgia su pinigais ir tu atrodo pas galėtum padaryti geriau. Ir jeigu tu puoli tai padaryti, tai tu griauni, daug įvairiausių dalykų, ką reikia žinoti kaip vadovams, kaip verslininkams. Tai va. Plius, man Business Mastery užpernai metų, kada mes buvom, man atsipirko, po šiai dieną aš esu žiauriam pliuse, nes tada pasakė Tonis, Bitcoinas tai kainavo 1400 ir pasakė, hebra, nusipirkit Bitcoiną. 1400? Taip. O geras. Oh my god. Ir tada mes nusipirkom Bitcoiną, nes tiesiog paklausėm tokio, tiesiog, va. Per seminarą pasakė, pirk Bitcoinus. Jo, tiesiog, kad... Tai tu realiai vien iš to ten nusipirkęs keletą Bitcoinų, jau atsipirka viską. Nes jis iki šiol didesnis negu 1400. Jo, man atsipirko ir tiek Bitcoinas, tiek kriptovaliutos reikalais, man atsipirko tiek verslo sprendimais priimtais. Realiai aš jau esu, grynojo pelno jau esu gavęs virš kelių šimtų tūkstančių vien dėl to seminaro. Tai vat... Taram, affiliate per Žiliną, jeigu koks nors sugalios ten, žinai. Dėl to seminaras tik galiu patarti, kur įsigyti, bet jo Europoje nepardavinėja ir reikia per Ameriką įsigyti. Ir tiesiog Arnas buvo Amsterdame ir nuvažiavo, nupirko bilietus.
kosmosas. Iš tikrųjų, atrodo, kad, vat, nu, žinai, klausimas, ar tu nebūtum padaręs be to, turbūt, kad ne viską. Gal ne viską, faktas, kad ne viską, nes nevaryčiau antrą kartą. Bet kitas dalykas, kad jeigu įsivaizduojat, kad dabar tenais dirbat Norvegijoje, neturit net verslo idėjos ir važiuosite į business master ir jums padės, tai ne. Tu turi būti tam tikram verslo netgi taške, tai neturit būti pačioje verslo pradžioje, turi būti jūsų verslas jau įsivažiavęs. Jam turėtų būti kokie bent jau 3-4 metai. Bent jau 3-4 metai tam, kad tokie mokymai, einu kalba apie business masterį, duotų vertės. Nes kitu atveju aš tai rinkčiausi visai kitokius mokymus galbūt negu šituos. Pakalbėkim šiek apie pamokas. Kokias pamokas išmokai per tą laiką, nuo 2009 metų iki dabar, versle arba gyvenime? Žinau, kad turbūt ne viena buvo, bet vis tiek augimas vyko nuolatinis, gal kažkoks pakeitimas, žinai, vidinis, dar kažką. Kokios pamokas? Aš galvoju, čia nuo ko pradėti, žinai. Na, bet ko, bet kas jaučiasi? Čia, žinai, nereikia visų pasakyti, žinai, kas. Bet kas dabar yra, ką išmokai, kaip supranti, ką darytum, gal ką nedarytum, žinai, arba... žinai, man toks vienas svarbus dalykas, kas tikrai, kad pasaulis be manęs nesugriūva ir verslas be manęs nesugriūva. Kad jeigu tavęs nėra versle, tai nereiškia, kad viskas ten, žinai, nevyksta, griūva ir taip toliau panašiai. Gal kažkiek tai, bet ne taip katastrofiškai, kaip aš kad įsivaizdavau, kad yra. Tai visgi geriau viskas veikia, negu kad įsivaizdavau. Ir dar vienas iš tokių svarbių dalykų, kad yra, kad reikia turėti gyvenime ciklus. Tai reiškia, kad tu negali pastoviai tais varyt verslas, darbas ir neturėti kažkokio tai pabėgimo, bent jau mėnesio, ar ten gal netgi pusė metų, ar net pusantrų metų. Tai man labai daug davė tas nuo 16 metų Liepos atsitraukimas, pusės metų tiesiog nieko nedarimas, jokių mokymų, nieko. Tai tas virto į metus laiko nieko nedarimo. Dabar tiesiog sporto klubas daugiausiai mano dėmesio užima ir MCapital turi tam tikrą projektą vieną, kurį tenais po vėliavą vystau. Bet tas leidžia visai kitokią, strategiškai visai kitaip pažvelgti. Nes jau pasakei, gerai, nevadinkim tai lygiu, bet tokį lygį, kad, nežinau kaip pavadina, bet tokį lygį, kad tu gali atsitraukti. Ir turi vis tiek tavo kompanija, jūsų kompanija, jinai sukasi, be tavęs. Teisingai. Taip. Žilinas galima pamiršti ten metams, nebeskambinti ir ramu. Teisingai. Taip. Ja, čia jau geras. Ir kas liečia MCapital, tai realiai kiek manęs ir kitų akcininkų reikia, ten gal plius minus, bet iš esmės į mėnesį gal gausis kokios 3 valandos, bet realiai mes turime ketvirtinius susitikimus, kurie užtrunka 4-5 valandas ir turim kartą metuose strateginę sesiją, kuri užtrunka 2 dienas. Tai tai tiek. Čia toks galvoju, žinai, ar čia, žinai, kaip po to būna, atrodo, atsipalaiduoji. Žinai, kaip čia atsipalaiduoji, tipo, žinai, ir tipo būna, kaip čia mes nugrimzdom, žinai, nes atsipalaidavom, žinai, čia irgi jau kaip būna. Gerai, kiek tau sek, pavyzdžiui, jeigu nuvarai kur nors viešbutį all inclusive, tarkim, savaitę ar 2 savaitės, kiek laiko gali prabūti nieko neveikdamas? Trumpai. Šiaip iš čia įprotis yra daryti kažką. Jo, manai, kad nereikia. Blogai tas įprotis daryti. Aš turėjau tokią iliuziją, kad gali ten gyventi ir nieko neveikti. Aš įsivaizdavau, kad tikėjausi, kad, žinai, litais dar galvojau, kai uždirbinėsiu 10 tada nieko neveiksiu. Per mėnesį tada jau nieko neveiksiu. Gerai, kiek tu gali nieko neveikti, ten valandą, 2, ten 5, o manai, kad pabandykit nieko neveikti. Man tai žiauriai sunku, nes jis visiems sunku. Ir pradedi galvoti kažkokią tai veiklą, kuri būtų prasminga, įdomi, tik tais tiek, kad kai tu finansinės galimybės turi, tu pradedi daryti tai, kas tau atrodo prasminga, kas turi ilgalaikį kažkokį rezultatą, kas iš tikrųjų tave veža. Tai tada tu gali rinktis, ką daryti. Kokia didžiausia prasmė iš veiklų šiandien dienai? Iš veiklų. Nesakai daryti ką prasmingo. Aš nekalbu apie šeimą, apie kartu ten konstravimą kažkokio žaislo, žinai, ne pelego, žinai, bet iš verslo pusės. Kas to prasmingiausia? Iš verslo pusės vis tiek išlieka tas dalykas, tai yra gyvenimų keitimas per tą edukacinę prizmę. Tai reiškia, man MCapital tai yra ta galimybė ateiti žmonėms ir pakeisti savo gyvenimą finansiškai, reiškia, uždirbti norimas pajamas ir kartu tapti kitokiu žmogum, man yra vis tiek numeris 1, tai yra didžiausia prasme, kur aš matau. Liečia... Taip pat 7 savaitės iššūkis dar yra pas tave. Jo, iššūkis jisai, vėlgi, su to pačiu susijęs. Iš principo, tai reiškia vėlgi finansinis pokytis, vėlgi asmenybės pokytis ir visa kita. Sporto klubas man iš principo patinka sveikatinimo sritis, man patinka matyti sveikus žmonės, su gera energija žmonės. Aš iš tikrųjų jaučiu, esu labai britkus čia žmogus, nes aš visiems einu ir knisu protą, ką valgyti, ko nevalgyti, žinai.
ten, kad negerti energetinių gėrimų ir taip toliau, ten čia jau neringa, jau ten juokės tikriausiai atsisėdus. Tai Nes, tu negali, žinai, matai, kad blogai. Jo, bet aš gal šiek tiek negražiai elgiuosi, kokį čia šūdą jėdį, žinai. Jis nebeateina pas tave, žinai. Tarp kitko, Chebrytė, mes šiandien padovanosim pakvietimą, nežinau, šiandien pakvietimai. Galim padovanoti šiaip pakvietimų daug visiems. Ja, geras. Jo, tai mes išdovanosim visiems, kurie bus, ne visiems, ten pagalvosim gal kažkokį fainą dalyką padaryti, aš 600 kartų pasidalinti video, dar kažką, žodžiu, ten palaikinti, nes nesmė. Bet padovanosim tikrai, kas Vilniuje yra, tai galės pasimėgauti šituo. Aš tai manau, kad su pirma treniruotė, kas nori ateiti pabandyti, ką reiškia cross trainingas, pabandyti, ką reiškia kickboksas, kriaušę pamušti, tai visi. Paskui prasuksim vaizdelį pro klubą. Kas nori pabandyti, tai tikrai welcome, visiškai. Jo, tai kas norės, tai kokį darom? Tada darom iškart, ką čia, kad galim padovanoti visi, kas žiūri, tiesiog kas nori, tas tai jau ateina. Pasakom kodą, tada, kokį nors, kad būtų aišku, kad atėjo. Nuo Žilvino ir nuo Sauliaus. Jo, tai darom taip 1000 istorijų, jūs ateina, tiesiog parašote administratoriai, teisingai reikėtų. Jo, geriausia, kad parašytų. Jo, tiesiog administratoriai parašot ir laukiam jūsų apsilankimas. Čia va, drąsiai laukiam, ateinat, pasitusinat, raumenį užauginat, padangą pastumdat ir taip toliau. Tiesiog 1000 istorijų pasakykit. Stumdė padangas. Jo, vieną pabandžiau, fain labai. Reikia iš tikrųjų, jo, sporto klubas gerai. Bet žinai, aš mačiau, kad ten man rašo mano kolega, žinai, sako, blemba Žilvinas, viską atvirai pasakė apie savo verslus. Aiktas savo, sako, jam sunku, tipo, žinai, tas, tipo, realiai, čia didelės išlaidos, taip toliau, žinai. Gerai, oh my god. Žinai, nieks neklausė, o gerai, o Capital pirmus kiek metų nebuvo pelninga ir kiek nuostolinga buvo kompanija. Tai žinai, turiu šnekant kokius 5-7 metus. Iki tol, kol galėjai nusipirkti savo kažką geresnį, tipo, nežinai. Jo, tai eina kalba apie tai, kad, eilę metų, kad aš puikiai suprantu verslą, kad, šiais laikais kalbant apie verslą, žmonės tikisi, kad ateis, sukurs startupą, po pusės metų jie ten jau bus cash positive, reiškia, jau dirbsi pliusą ir po metų bus pelningi atmušę savo investicijas ir jau parduos tą įmonę už milijoną. Taip nebūna, jeigu tu nori sukurti kažką tai prasmingo, tvaraus ir vertingo, tai užtrunka net ne metus, dažniausiai net ne 2, bet 5 metus, tai dėl to ir tas sporto klubas, žinai. Aš supratau, kad tai nėra trumpalaikis projektas, kad mes čia atėjom, žinai, pusę metų ir viskas, žinai. Tai realiai užims kokius 3-4 metus skirtingo darbo tam, kad pasiekti norimus rezultatus. Po to dar kokius 4 metus tam, kad tai taptų, žinai, tokia vieta, kur žmonės negali be to gyventi. Ir kažkada nakvot nori jau, nakvoti. Ir kažkada galbūt mes jį nuspręsim parduoti arba, nežinau, kažką su juo padaryti. Dar nežinau. Bet jau dabar kuriasi žmonės ir man be galo džiugu matyti, kad yra jau tokia bendruomenė kaip Kumštis, kurie realiai čia jau jaučiasi kaip namie. Tai va tas mane be galo džiugina. Jo, faina. Ir dar plus vėl bendruomenė kuriasi, žinai. O dabar, tai va, visi, kas norit, Champion House, 1000 istorijų ateikit, 1 ar 2 kartus duodam? Gal vieną pradžią. Vieną. Gerai, o tai kas labai 2 kartus, tegu parašo man asmeniškai. Jo, tada Žilinui parašytas. Tai mane pritaginai, tai galės parašyti. Netaginau, pamiršau. Žodžiu, aš, pataginau. Bet parašiau Žilinui, tiesiog netaginau. Žodžiu, susiras, parašysiu. Dabar įdomiausias dalykas turbūt bus, nes aš asmeniškai supirkęs tavo knygą, legaliai, neprasipučiau iš to, žinai, jo, 15 eurų sumokėjau vyras. Kol kas net nėra, man atrodo, torrentose, kiek žiūrėjau. Ne, man atrodo, nes ten suseks labai greitai. Jo, Audioteka turi tą visą ten. Bet šiaip mane džiugina, kad žmonės pradėjo, gal tik man taip atrodo, bet iš tikrųjų pradėjo pirkti turinį, pradėjo naudoti, kalbant nebūtinai apie mano knygą, bet apie tą patį Spotify, vis džiugu girdėti, kad jau nemažai žmonių iš tikrųjų moka už muziką ir vertina tą kūrėjų darbą, atlikėjų darbą. Tai tas be galo džiugina iš tikrųjų. Lygiai taip pat ten Netflixas. Aš manau, kad kartu ir platformos, aišku, atsirado, kaip galima paprastai susimokėti ir už... Ir pakankamai, protingą kainą. Jo, kaip abonentinį ten už kokią nors, ten, nežinau, kabelinę televiziją. Jo, tai lengva pakankamai. Tas labai labai džiugina iš tikrųjų. Tai va, ir aš nusipirkau tą knygą, iš tikrųjų labai faina, šiek tiek prasiplojau savo smegenį, žinai. Žinau, kad realiai šitą knygą toks jausmas man turėtų būti kiekvienos, gerai, ne kiekvienos dienos, bet bent jau per savaitę kokie, žinai, kartelis, 2-3, reikėtų visų taip prasisukti, afirmaciją, žinai. Afirmacijas tai reikėtų. Gal kiekvieną dieną netgi afirmacijas pradžioje, žinai. Tai reikėtų, jo, jinai tikrai tokia atrodo vis paklausiau, žinai, ir kažkas naujo, žinai. Ir aš labiausiai atsiminiau, žinai, va tą, kaip, sako, va, pamatai žmogų su prabangia mašina. Ir kai kuriems žmonėms kyla pyktis. Ką tas, tipo, ir taip toliau. Ir aš atsimenu, kai sakai, palaimink tą žmogų, palinkėkim geros dienos. Kokius dar principus
Nebūtinai iš tos knygos, kas ten yra, aš manau, kad ten daug dar kažką gavai naujo, nes jau metų senumo, per 2,5 ir ten... Jau, man atrodo, bus 2 metai. Jo, jau 2 metai netgi, tai ką tu dar pritraukti finansam taikai. Sąmoningai turi minėti, reiškia, žinai, kaip paimi kaip afirmacija, žinai, arba kažkoks tikslų ten išrašymas, arba, tiesiog, žinai, kad šitie pinigų dėsniai veikia ir tikrai veikia iš esmės. Kokius dalykus taikai? Arba matai, irgi turtingus žmonės šalia, arba tos, kurie po 50 milijonų projektus daro. Kaip tu manai, ką daro tas žmonės, kad trauktų pinigų? Kas yra tam viduje? Kas yra smegenys? Realiai tos principus, ką aš išdėšiau savo knygoje, tai jie visi tie pinigų, vadinkim, pinigų psichologijos principai, pinigų valdymo principai, jie nesikeičia jau šimtus, kai kurie netgi tūkstančius metų. Ten nuo to, vadinkim, kur knyga yra turtingiausias Babilono žmogus ir panašiai. Ir tinėlis tos, Manai, kad tai nesikeičia jau ten amžius. Ir aš ten kažko tai tokio kardinaliai ten drastiškai naujo tikrai nepasakysiu. Tiem, kas domisi, tai yra surinkta informacija iš labai daug įvairiausių šaltinių, atfiltruota tai, kas veikia, tai, kas yra tikrai pritaikoma mūsų rinkose. Kas tau veikia? Realiai. Vis tiek kažkokį ritualų turi prieš išeidamas ten apžegnoji mašiną, žinai, ten kažką. Ne, aš juokauju. Vienas dalykas, tas palinkėjimas gero tiem, kad važinė gerą mašiną, faktas. Tai yra tas treniravimas savęs vis dar, kad turtingas žmogus jam gero palinkėti ir sakyti, tas nuolatos vyksta. Bet tai jau tapo įpročiu, tai nebėra kažkas įtokio. O kitas dalykas, aš ką pastebiu, kad aš vis didesnę dalį savo pajamų atidedu investavimui. Tai reiškia, kad mano šiuo metu dabar procentais, jeigu taip vardinant, greičiausiai apie 60-70% pajamų lieka investicijoms, tai reiškia tos pajamos, kurios buvo uždirbtos, jos keliauja jau toks investavimui. Ir čia ir gaunasi tas didysis, žinai, tas triukas, kada tu kuo daugiau pradžiai viskas nuo labai mažų dalykų. Uždirbi ten, tarkim, tą patį, ten, nežinau, imkim ten 500 eurų. Mano pirmieji atlyginimai net nesiekia 100 eurų, žinai, kad aš pradėjau dirbti. Net ir, ten dievė brangus, 60 eurų, kažin ir siekia. Bet esmė ta, kad tu atsidėri tą ten 5-10%. Ir vėliau tas įprotis įdėti 10%, paskui tu patėlį didini. Bet kas vyksta įdomaus, kad tie 10% jie pradeda dirbti ir tau jie papildo visą tavo likusius finansus. Ir tu gali, kai uždirbinėti pradedi tam tikrą sumą pinigų, mūsų šeimos atveju tai yra 3-4 tūkstančiai eurų, tai yra, reiškia, tiek pilnai užtenka šeimai visam reikalams ir iš tikrųjų daugiau išleisti labai sudėtinga gaunasi realiai pravalgyti tos pinigus. Tad likusius tiesiog iš principo atidedi tos pinigus ir investuoji. Ir gaunasi, kad tie investuoti pinigai paskui ant tiek greitai pradeda akumuliuotis, kad tiesiog tau vis procentaliai ta dalis vis labai ženkliai išauga. Tai va, tai tiesiog nenustoto daryti, bet įpročiai... Bet tau tai vienas iš investavimas, ne, būtent? Labiausiai jauti, kad finansų tyrimas tai yra investavimas, ne? Investavimas vėlgi, net ne finansų, net ne investavimas, bet reiškia skirstimas. Tai reiškia, jeigu tu įpratai skirsit savo finansus, atsidėjinėti, naudoji tą finansinės sėkmės formulę, kaip aš ją vadinu, tai visą tą tu darydamas, tu tiesiog tie fundamentai tavo, tas grindinys, ką susidedi jau prie mažų sumų, tai visą tai duoda be galo gerus rezultatus ir tiesiog tas pats, vadinkim, tos... kaip čia vadinasi, geometrinė progresija gaunasi, jo, tai tos sudėtinės palūkanos. Reiškia, tu pradedi visai kitų greičių, tu, kai turi didesnį kapitalą, prieini prie visai kitokių sandorių, prie kitokio lygio, reiškia, vėlgi, investicinių projektų ir panašiai, prie kurių aš, prieš 5 ar 10 metų aš tikrai neturėjau nei prieigos, nei pinigų už ką tenais investuoti, bet vėlgi, kai turi keliasdešimt ar 100 tūkstančių, jau tu visai kitokius gali daryti kitokias investicijas su kitokiais pelnais. Ir apie jas tik tai sužinai, liūdnoji dalis yra ta, kad kai tu turi tos pinigus, nes kitais atvejais tu net nepatenki į tą segmentą žmonių. Net neatsiveria galimybės visiškai. Jo, kur tai yra kalbama iš tikrųjų. Tokia ta teisybė yra, bet jeigu nori nueiti žaisti žaidime su 5 ar 6 nuliais, tu pradžioj turi žaisti žaidime su 2 nuliais, su 1 nuliu. Ir išmanyti tas taisyklės tiesiog užmerktom akim turi mokėtas kortas, ne? Tai tada prieisi prie aukštesnių statymo zonų. Ir niekas tavęs neįsileis, žinai, į aukštus statymus, jeigu tu neturi tų pinigų. Tiesiog nebus įdomu žaisti prie to pokerio, vadinkim, stalo. Greit praloši. Ir tave suvalgys labai. Tas metu, iš principo, man pinigų žaidimas, pinigų uždirbimo žaidimas yra be galo įdomus. Man tai atrodo yra pats kompleksiškiausias ir pats įdomiausias toks, žinai, stalo žaidimas, vadinkim, kurį galim žaisti. Žinai, sporto klubas, kaip jį išsukti, čia daug kompleksiškumo, ir personalas, ir treneriai, ir marketingas, visai kitoks negu ten M-Capital. Ir kaip padaryti, kad ir srautai būtų, susiderinti su patalpų savininkais, atsidėjimus,
įranga, nu, daug visko, bet yra, nu, wow, koks išdidimas, ne? Ir pamatavimas yra tie pinigai, nu, tai nebus eurai, žinai, bet, nu, iš principo tu juos tiesiog, nu, matavimo vienetas. Gal dar grįšim prie finansų klausimų, žinai, apie nuovargį ir apie stresą. Nes, nu, aš, nu, žiūriu, tai dabar atrodo gerai, nu, ta prasme, atrodo ramus, bet klausimas. Kaip iš tikrųjų yra su tuo stresu ir kaip tu, nu, kas iš vis yra tas stresas ir kaip tu jį ten, ar su snowboardu ištaškai, ar kaip, nu, ar jo iš vis jauti, kad tiesiog žiūri situaciją, kaip situacija, skaičiai, okei, čia blogai, čia gerai ir taip toliau, ir, nu, taip šaltai. Ne, aš nuo to... Nu, čia minus tricokas, nu, 30 000, tipo, žinai, nu, ai. Ne? Oi, bitkoinas nukrito, ai, nu pakilo, jas, kaip su tuo? Nu, dėl bitkoino nukritimo, tai ten streso aš daug nejaučiu, nes aš suprantu... Vis tik pigiau nupirkai? Jo, ir pigiau nusipirkau, ir paskui dar pigiau, nuomonį, kad man tai nuo šiai dienim mano suvokimu tai yra tiesiog gera nuolaida. Jo, bet čia ne esmė, kas yra, bet esmė, kaip su tuo žaisti. Žiūrėk, su stresu neįsivaizduoju, kaip žaisti. Realiai ir dabartinis sinusitas ir peršalimas, esu tikras, kad yra pasiekmė streso, tai reiškia nusilpęs imunitetas dėl... 100%. Jo, tai ne dėl kažko tai kito. Ką mano, vėl labiau tikiu tą tokią holistinę mediciną, tai ką mano ta daktarė pasakė, sako, Žilinai, tą patį esu tikras pasakyti ir Arnui ir greičiausiai tau. Tavo smegenys priprato prie aukšto streso, reiškia, tavo galva patempia, žinai, daug, omeny, kad, nu, ten gali tą daryti, smegenys susitvarkia ir yra plastiški. Ir atrodo normaliai. Jo, ir jiems atrodo normaliai, bet tavo kūnui nevelnio, tavo bioritmai išsimušę, miego kokybė suprastėjusi, reiškia, tavo kūnas nepailsėjęs. Naktį keliesi, dar ten kažką, žinai. Vaikai, žinai, dar du, kurie kuičiasi ir tu puikiai. Pirmus 2 metus puikiai gerai gavo. Supranti, na? Tai va, tai ir visą tai tiesiog, nu, atsiliepia tavo sveikatai, tai dėl to tu turi turėti būdų, kaip pabėgti. Man tai yra pirtelė, sporto klubas, pasportuoti. Iš tikrųjų, čia sportuoju rečiau, negu sportuoju prie namų esančiam klube Elektrėnuose, nes man čia iki Vilniaus atvažiuoti nereikėtų. Tai va, tai ten dažniau nuėjau sportą. Kas dar? Nu jo, man motociklai yra kažkas tokio, tai vasarą motociklai, nuėjimas į garažą. Va, rytoj iš tikrųjų anksti ryte išskrendam paslidinėti savaitgaliui, jo, į kalnus. Tai vat kalnuose prasipūsta galva. Ir, žinai, kartais vakarais prisėdu PlayStation įsijungiu palošti. Tiesiog grinai tam, kad čia ir dabar momentą, ne, ir tiesiog... Jo, toks, žinai, toks visiškai pasėdėjimas, pabėgimas, vadinkim, nuo kažkokios kasdienybės. Tai būna tokių periodų, kad savaitę pasiėmu žaidimą, kažkokį tai vieną žaidimą pažaidžiu, ten, kol perinu, tai ten būna 2-3 savaitės, kartais ir mėnesį užtrunka ir paskui, o dabar jau kokį, nežinau, mėnesį gerą, nu, nebuvau prisėdęs prie PlayStation, nes kažkaip, nu, tiesiog nesinori, žinai. Žilinas žaidžia PlayStation, kaip pardavinėsi mes į reklamą. Ja, tai man patiko, žinok, aš tai visą gyvenimą svajojau, galvojau, kad nu, vaikystėje norėjau turėti konsolę kažkokį žaidimų, dabar galėjau suleisti, nusipirkau ir man labai patiko pati ta grafika, kaip gražiai ten viskas padaryta ir kaip estetiškai, žinai, tie žaidimai, nu, man gal pasitaikė labai geras žaidimas pirmas, kurį aš žaidžiau, žinai. Tai va, tai man patiko toks tikrai kaip filmo žiūrėjimas, kur kartu interaktyvus, nu, tai why not. Tai pakalbam dar šiek tiek apie pinigus, mąstymas apie pinigus, ne, nes yra tikrai žmonės, kurie, va, aš šiandien sutikau, vienas žmogus sako, žinai, Sauliau, nu, realiai kiekvienų darbą vis 600 siūlo, 700 nu maksimum ir daugiau, va, mano pozicijai nėra, važiuosi į Angliją, žinai, ne? Taip? Manau, kad ten tas pats gausis, nu, suma sumarum. Tai, nu, ten daugiau gal moka už tą patį darbą, šiek tiek, nu, bet brangiau kainuoja kai kas, ne? Bet, va, klausimas, ir tie žmonės turbūt, nu, užbūrė save tam ratui, nes, va, aš užėjau dabar tavo tikslų seminaro pradžią, žinai, ten apie 15 minučių buvo, ir tu pradėjai nuo tų tokių visatos reikalų, ten energetinių, kaip kas susiję ir taip toliau, žinai. Tai, nu, mes ne visi tą matom, ne visi tą jaučiam, teisingai, žinai, visus. Ne visi nori matyti, nes ta informacija tik įdomi. Kas yra? Kas tas yra mąstymas, nu, pavadink, žiūrėk, neteisingas mąstymas, bet mąstymas, kuris gali pritraukti gausą, mąstymas, kuris gali pritraukti naujas galimybės, nu, kurios man patinka, nes visą laiką mes pritraukiam galimybės, teisingai. Tai apie ką čia yra kalba, žinai? Tai turi būti mąstymas, mano giliu įsitikinimu, jeigu nori, va, kaip sakai, mąstymas, kuris pritraukia gausą, tai turi būti mąstymas orientuotas ne į save kaip į objektą, bet iš savęs. Tai reiškia, ką aš galiu padaryti kitiems, visuomeniai, bendruomeniai, valstybei, pasauliui, visatai, ką aš galiu padaryti kitam, bet tada sugrįžta tau. Viskas. Čia, kad jeigu, žinai, ateina su to žmogum, kuris sako, gausiu 600 eurų. Nu tai būtent, nes tu atėjai ir tu tiesiog, reiškia, tu tai įmonė, tai organizacijai suteiki vertės tik tai už to 600 eurų. Nes jeigu, žinai, nueitum
tuo arba aš ten kažkokį samdomą darbą pasiūlydavau, tai greičiausiai pasiūlytų kur kas kitokius pinigus. Nu, visai kitokius, greičiausiai dar porą nulių pridėtų, ar bent jau vieną, tai kaip minimum, ne? Tai va, tai dėl to, kad tą organizaciją tu gali sukurti daugiau vertės, dėl to, kad tavo fokusas yra. Ir tu, pavyzdžiui, dabar darai tos 1000 istorijų. Tai aš suprantu, kad tu jas darai dėl to, kad tu nori palikti visuomenį kažkokį tai prasmingo įkvėpimo ir kažko tai, kas būtų ir plus paties asmenės augimas. Jo, ir va, tau tai grįžta be galo gerais įžvalgomis iš sėkmingų žmonių, grįžta kontaktais, grįžta daug įvairiausių gerų dalykų. Tai faktas. Ir tai toliau tau darys daug grįžtamojo ryšio. Kaip ir man video YouTube, kurie yra patalpinti, jie toliau visą tai grįžta. Bet dėl to, kad pirminis interesas buvo iš savęs. Ir tiesiog duot tai, kas yra. Ne? Jo, ir tas ir tebėra, žinai. Tai šiuo metu gal aš ten mažiau laiko turiu prisės prie tų video padaryti, jos kažką tai tokio pasidalinti. Bet esmė ta, kad fokusas, jeigu bus toksai, ką padaryti, kad būtų geriau, tai tada visą tai sugrįžta. O dažnas žmogus galvoja, kad jis atėjęs apie tuos savo, kaip jam gauti tuos 500 ar 600 eurų ir jis gauna tai, ko tikisi, viskas. Ir čia tas yra dalykas, jeigu tavo yra vertybė saugumas ir negali leisti rizikuoti, tai tada eini iš kart parsiduodi. Tai nieko blogo, ne? Bet parsiduodi ir gal prarandi kitas galimybės. Viskas labai gerai yra, nereikia, kad visi būtų verslininkais, visi ten, žiūrėk, dirbti samdomą darbą yra nuostabus dalykas. Ir kartais daugiau gali uždirbti, jis sako, negu verslė, žinai. Jo, ir omeny, kad vėlgi, jeigu, kur matau esminę bėdą, tai yra, kad žmonės eina, dirba samdomą, nemėgstamą darbą. Va, ja. Ir kankinasi, žinai. Nemylima veikla, realiai. Ja. Ir, aš tikrai turiu ir čia pavyzdžių, kad kas dirba realiai, aš manau, kad žmonės turi tam tikrą savo, vėlgi, savybių komplektą, tam tikras duotybės, kurias galima pritaikyti, jos yra tinkamos kažkokioje tai srity, idealiai tu tinki. Pavyzdžiui, žinai, žmogus, mano galva, yra kaip puzlė detalė, tokia visa tokia netvarkinga, tokia kampuota ir taip toliau. Ir jeigu tu tą puzlę detalę atneši ir bandai grūsti į netinkamą vietą, tavo kampus laužo, tau nemalonu, tau nepatogu, tu esi ne savo vietoj. Nes tu esi ne tam darbe. Gerai, tik kai žmonai, šiandien sakau, reikia ten tokį verslo planiuką parašyti, aš žiūriu, ten, taip, sakau, įdomu, tau labai, žinai, vaikui irgi, jeigu jam neįdomu, jisai va ten, pėdinuoti reikia, tipo, visas ten, karate, davai, supranti, va čia yra tas, ne? Tai vakar čia irgi vienas tas atėjęs į kickbokso jaunimo treniruotę, kažką ten jis rankas, va taip, pabadaro, ten matosi, kad jam, ne čia ir dabar. Jo, nes... Ir kai tu tą savo pužo detalį įdedi ten, kur tau skirta yra, ten, kur tavo vieta, tu pradedi žydėti, tu pradedi gerai jaustis, žmonės aplinkui tave jaučiasi, ir tada tu gali sukurti didžiausią vertę visam pasauliu. Wow. Va čia yra esminis dalykas. Samdomas darbas yra labai gerai, jeigu dirbi tai, ką tu moki ir ten, kur atskleidi savo potencialą. Aš labai džiaugiuosi, kad ir dabar buvau, pavyzdžiui, pas gydytoją, kuris matosi, kad myli tai, ką daro. Ir aš labai, iš karto jaučiasi, iš karto tas pasitikėjimas yra, tu matai, kad ir aš noriu pas jį sugrįžti ir noriu, kad kitų žmonės nuvesti, nes matau, kad jisai mėgaujasi to, ką daro, jam patinka padėti žmonėms, jisai tai dirba savotiškais metodais, jam rūpi galų gale. Ir yra tokių medikų, kurie, žinai, irgi va samdomas darbas, bet atrodo, kad ten kažkas, su bizūnu. Jo, su bizūnu atvarė ir norisi numirti atėjus, žinai, tai vėl, labai skirtingi. Tai, sakau, viskas tvarkoj. Mane labai džiugintų, jeigu būtų daugiau žmonių, kurie dirba, vadinkim, ne tą samdomą darbą, bet būtų laisvai amatininkai, kad būtų. Tai, kad ir tie patys medikai, aš labai džiaugiuosi, kad būtų daugiau amatininkai, nes kas vyksta, nes tai atfiltruoja gerus nuo blogų. Pas gerus žmonės eis, eilės bus, užrašymas, sako, 3 mėnesiai į priekį. O pas blogus neis ir tada tu labai gerai galėsi suvokti, ar tu geras specialistas, ar tu visgi, žinai, kažką netaip darai. Nes kai tai yra valstybinė įstaiga, kur tu tiesiog atėjai, tau tiesiog paskiria kažką, tai tu nežinai pas ką papulsi. O štai kai yra amatininkai, tai tu tada žmonės tada gali rinktis. Ir tada nori rinktis tuos specialistus, kurie iš tikrųjų nuoširdžiai, iš tikrųjų padeda, iš tikrųjų daro gerai. Yeah. Tai čia paimkim bet kokią sritį, žinai, visiškai bet ką. Ja, tai daugiau amatininkų, tai manau. Aš dar važinai turiu klausimą, aš galvoju, mes darysime bendrimą, bet gal tu turi dar kažką, ką nori pasakyti žiūrintiems žmonėms, nes tikrai pražiūrės ten 1000, 2, 3, 5, gal 10, gal per tą visą laiką ten keliasdešimt tūkstančių, žinai. Tai vat klausimas, kokią žinutę norėtum tiesiog, ir dabar, tuo degi tiki, žinai. Arba, žinai, apie gyvenimą? Nesvarbu, verslas, gyvenimas, apie patį save, žinai, savo ką nori pasakyti, žinai. Žinai, apie gyvenimą manau, kad vienas tokių žinučių ir kartu, ką daug reikėtų
prisiminti galų gale kiekvienam žmogui nuolatos, kiekvieną mielą dieną. Kad tiesiog suvokimą tokį turėti, kiekvieną kartą jį nešiotis ir prisiminti, kad tu nesi atskiras objektas nuo viso to, kas yra aplinkui. Kad tu ir aš, mes esame lygiai taip pat betarpiškai susiję ir jeigu pažiūrėjus ten per mikroskopą, dalelių lygmenį pamatysi, kad čia yra viena masė ir nieko daugiau. Ir tiesiog, kai žmonės masto, kad jie yra atskiri kažkokie tai įvykiai, elgiasi taip, lyg jų elgesys neliestų visų kitų, tai yra labai žalingas elgesys. Ir kai tu suvoki, kad tu iš tikrųjų esi vienas su visais kitais ir kad nėra čia mano, čia tavo, čia taip panašiai, kad yra tiesiog viskas bendra, tai tas toks supratimas, manau, kad yra svarbiausias dalis. Ir to aš palinkėčiau kiekvienam, kuris žiūri šitos tavo video, mano video, kad suvoktų, kad jūs nesat atskiri kažkokie dalykai. Jeigu tu kažką padarai blogo kitam, padarai blogo tai ir savo. Jo. Jeigu kažką padarai gero kitam, kartu tai padarai gero ir savo. Aš atsimenu vienas politikas, žinai, ten mes kalbėjom šiek tiek, sako, va, aš pačią sukūriau, tipo, žinai, pats ten, tipo, mokesčius moku, žinai. Sako, Sauliau, o kas tu būtum, sako, jeigu kelių nebūtų, jeigu nebūtų to, sako, mes čia visi. Ir man toks, žinai, galvo, geras, taip, mes, kelininkas sukūrė kelią, tas, kuris trinkelės deda kelių, žinai, ten kažkas pradėtino miško šiek tiek, žinai, kažkas mokyklą pastatė ir taip toliau, kažkas sukūrė sistemą ir dėl to mes galim čia gyvuoti, žinai. Sako, kas tu būtum, sako, be šitų visų dalykų. Nu, ką tu būtum čia tipo sukūręs? Sako, miške sėdėtum, žinai. Ja, tu gali kabinėtis prie valstybės, kad dėl efektyvumo pačio valdymo, bet, žinai, kabinėkis gerai, eik ir kažką daryk. Jo, ir man tas, wow, dėkingumas, aš, žinai, galvoju, wow, tai dėkoju visiems, kurie prisidėjo prie tų dalykų, žinai, dėkoju, kurie dirba, žinai. Ir dėkingumo tai viena iš dalykų, ką visą transliuoji ir sakai. Ja. Dėkoju, didžiausia jėga. Dėkingumas ir didžiausia jėga ir jo tikrai niekada nebus per daug. Geras. Tai, mylėjai, dėkoju, kad dalinatės, dėkoju, kad žiūrite. Čia Žilvinas Butkevičius, nepatikėsit, 50 istorija, einam, pažiūrėsim pro klubą. Tiesiog čia galim tavo kamerą arba atjungti, arba palikti. Mano kamerą gal išjungim, tai ačiū tiem, kas žiūrėt mano laivą, o Saulius dar parodys, kaip atrodo sporto klubas. Jo, einam. Taip. Ok, čia man atrodo ir išsijungia netgi. Jo, einam, pasižiūrėsim. Taip, tai apsižiūrim mūsų klubą. Jo. Tai čia sportuoja tie, kas, žodžiu, visur pas mus grupinės treniruotės, tai viena salė šičia, tada aš dabar toks metas, žinai, dienos metas, kada tuščia. Taip. Ir kada grupinės treniruotės prasidės po 5 valandą, visi dabar darbuose. Man pasisekė, bet triukšmo. Jo, mums pasisekė. Ja. Šiandien tikrai reikia tikrų sportininkai nesiruošia varžybom jokiam kickbokso, kardio kickbokso ir karatė ir visa kita. Čia vyksta tas pats Sergejus Maslobojus, šitą kriaušę jo mėgstamiausia. Jis, aiškiai, žinau, yra pasaulio čempas, ne? Kuri kriaušė mėgstamiausia? Jo, tai va, čempion daužo šitą. Jo, tai... Ir ten vyksta dar treniruotės... Jo, ten toliau, aišku, rūbinės, čia parodyk šitą piešinį nuostabų, čia Svaras nupaišė kaip čia va, Svaras? Pats moka? Geras. Taip, tiem, kas nematė. G&G sindikato buvo. Didžiausias kapitonas Lietuva, koks jis yra pieštas. Ir mūsų čia administratorės, ir čia mes turime dar jogos pilateso, vadinkim, salę. Moteriškė čia daugiau sportuoja, prastempimai ir kineziterapeutai dirba su savo klientais, kurie... Su nugarom, ne? Nu, nugarom, pečiais, ten, kas tik nori. Aš, žinok, prisižiūriu tokių traumų, traumelių ir ko tik nori. Ateina žmonės pasitraumavę, ne? Jo, ateina, pavyzdžiui, kad ten negali pakelti rankos iki tam tikro aukščio ar ten, wow, pradedi būti šitą visatį, supranti, kiek daug žmonės funkcinių turi visokių, vadinkim, ten, sutrikimų, kažkokių sunkumų, vieną kitą dalyką vadinti, va, mūsų taisyklės. Ką? Dievas Sergejus įstatymų. Jo, tai va, tai tokios tokelės. Fain. Tai dar kartą pitakas tau. Dėkoju, čia buvo Žilvinas Butkevičius ir yra verslininkas, investuotojas. Jeigu jūs pasidalinsite, jūs gausite šiaip ar taip vieną pakvietimą į šitą klubą. Jo. Jeigu nepasidalinsite, irgi gausite. Tai rašykite būtent administratorius su kodu 1000 istorijų. Arba jeigu norite, sakė, gauti vėliau antrą netyčia nemokamai. Už kažką tai. Už kažką. Tai Žilvinas pažiūrės, ar verta. Tai ačiū visiems. Iki. Dėkoju.